Citadelė. Karaliaus Mindaugo taurė jūsų dėmesio. Sveiki atvykę į Klaipėdos Švyturio areną. Klaipėdos Neptūnas šį vakarą priima svečius iš Prienų. Labas GAS krepšininkus. Pirma ir antra vietas tikrai pasidalins. Janavičius sugrįžęs jau į komandos rikiuotę. Man už nugaros moteris rėkia man į mikrofoną. Eina. Tiesą sakant, nežinau, galbūt ragina ir mane. Tiek momentų per visas rungtynės. Kitą kartą nepamatysi. Labai tikslus. Gadiliauskas. Ir dabar jau Aizėja Osbornas atkeršyje už komandą. Žaizdas, laikas duoda patirties. O čia ir Rokas Gustys. Tarsi gulė. Karolis Gedraitis prieš Minėkį, puikiai verpstė, gražus prasiveržimas ir tai buvo. Ir Vaitkus dar kartą du plus vieną žaidžia Neptūnas prieš tai. Nacionaliniai krepšinio lygoje Žalgirio dubleriams atstovaudamas Bergaudas mesdavo tritaškius daugiau nei 40% tikslumu. Na ir paskutinis Neptūno išpolis šiame kelinyje, pirmoje dalyje ir Mindaugas Girdžiūnas tiesiog tobulą progą. Pirmenybėse yra pataikęs vieną iš septynių per septynerias sužaistas rungtynės. Na o Austinui Vailiai akili mačo arbitrai. Nepraleido šio epizodo, Žygimantas Janavičius. Galiausiai svarstyklės vis tiek išlygina į logiškus procentus. O, Gailiaus, puikus klaidinantis judesiai, pasileidžia į priekį Mindaugas Girdžiūnas. Šias rungtynės dar norėtųsi, jog pabandytų užsikabinti svečiai. Gedraitis pataiko iš trijų taškų zonos. Bravissimo. Štai du metimai buvo taiklus. Gailius nepagaili perdimą Vailiai. Vailiai kulniuoja baudos aikštelę. Karolis Gedraitis kiečia. Ir parodytume, bet tikrai ne krepšinio aikštelėje, Dominikai. Ant minuso. O čia Mindaugas Girdžiūnas į baudos aikštelę. 7 sekundės Neptūno atakai. Vaitas per Bergaudo 3 taškai. Na, galbūt tokios. Kas pelnys? Vaitas. Taip. 101-7. Ir Mineikis. Ir čia puikus šansas Vaitkui, 3 taškai, 110-82. Dvejas iš trejų laimėjo Nevėžis Opti, bet ir taip pat Šiauliai turi pergalę per dvejas rungtynės savo sąskaitoje. Adomavičius, 3 sekundės, ne, vis dėlto rungtynės tuo ir pasibaigs. Taigi, 110-89, tiek šiandien, dėkui žiūrėjusiems, dėkui komentavusiems.